bus vieno žmogaus turinį yra paroda. Iš švento Mikalojaus Zalužio mokyklos gyvenimas man gražus kaip ilgesys. Svajojau, kad grįžtų jaunystė, bet grįžo vaikystė. Vaikai žaislai žaidžia, o aš galvojimais. Parodos atidarymas ir knygos pristatymas. Ir visa tai verčia klausti, ar yra kas nors bendro, tarp vieno ir kito. Aš esu bendro, tarp vieno ir kito. Aš kaip ir šitoje knygoje rašau, kad aš paišau save ir rašau save. Aš taip pagalvojau, kad dailės srityje aš jau išsisėmiau ir kad reikia kažkokią kitą formą suteikti savo. Tai, nežinau, kūrybinė energija, jeigu jin pas mane yra. Aš jau tikiuosi, kad jin yra. Kodėl knygos ir parodos atidarymas vyksta kartu? Ar tai turi kokią nors gilesnę prasmę? Ne tik, kad jūs siejot juos, bet dar ir kokią nors temą? Aš parodų atidarymą labai nemėgstu. Skaitau, kad tai yra visiškai nereikalingas dalykas, nes tai yra paveikslai. Parodo tai yra paveikslai ir žmonės ateina į paveikslus žiūrėti, o ne ten save rodyti arba žiūrėti autorių ir taip toliau į stalą. Čia yra mano jaunystės piešiniai, baigus akademiją tuoj. Ten yra posėdžių piešiniai, aš tiesiog sėdėdavau per posėdžius ir mano ranka jos paišydavo. Tokia pasąmonės srautų paišyba. O čia jau yra skaitmeninė spauda, čia aš dirbu kompiuteryje, nupaišau detalytės, o čia tas viskas parodyta. Nupaišau detalytės ir iš jų jau dėlioju po to įvairius paveikslėlius, koliažo principas toksai. Tarkim, būtų kažkokios natos ir aš iš jų ten groju skirtingas melodijas iš tų pačių natų. O knyga yra kas kita. Ypatingai taip, kaip aš rašau esė, reiškia, ten yra daugiau tokie stebėjimai ir po to pasvarstymai, postrigavimai apie tai, ką stebiu ir apie tai, ką aš noriu išsiaiškinti. Mano užsiėmimas ir mano gyvenimo tikslas buvo ne rašyti, o laužyti dešimtį Dievo įsakymų. Turėjau įdomaus, prasmingo ir kūrybingo darbo. Paskui pasenau, nebetekau jėgų ir tas darbas man tapo per sunkus. Nebeturiu jėgų eiti šunkeliais. O taip norėtųsi. Išveskite mane iš doros kelio. Esu senas, blogis blogyje. Vis dar bandau gyventi. Gyventi ir jausti gyvenimą dažniausiai reiškia bjaurėti. Kartais mano elgesį galima pavadinti žemu, niekingu, gyvulišku. Mano artimieji kenčia, o man gera. Giliai viduje jaučiu bjaurų pasitenkinimą. Aš reikšmingas, dėl manęs kenčia. Knygos anotacija teigia, buvau vaikas, buvau menininkas, mokiau studentus, o dabar nežinau nieko. Galbūt galėtumėt pakomentuoti šitai? Aš nežinau nieko, čia nieko naujo aš nepasakau, žiūrėkit, kad ir į mokslą, pavyzdžiui, kuo toliau gilinasi, kuo daugiau žmonės atranda, to mato, kad jie daugiau nežino, kad tai, ką jie žino, yra tik paviršėliai. Tai čia nieko naujo aš nepasakiau, bet galiu tiek, kad aš labai džiaugiuosi, kad nežinau, nes jeigu aš žinočiau, tai ką, man jau galvoti nebereiktų tada. Kai žmogus žino, tai ką jam dar galvoti. O aš dabar turiu darbo, senatvėje aš turiu darbo, aš nieko nežinau, aš bandau sužinoti.